Šiandien Petrošiūnų bendruomenės centras Kaunui pristato Europos šalių scenas užkariavusi tarptautinį muzikos festivalį. Vienoje scenoje keturios kultūros. Ispanijos, Turkijos, Lenkijos, Lietuvos muzikantai ir dainininkai atliks pasaulyje populiarius bei nacionalinius kūrinius, suvienyje jėgas už dainos lietuviškai. Programoje skambės temperamentinga ir egzotiška lietuviškai scenai muzika. Vienoje scenoje keturios kultūros taip save apibūdina nepamirštamo muzikos festivalio, kurį draugė kūrė meno profesionalai ir mėgėjai. Koncerte dainos ir gros Kauno humanitarinės pagrindinės mokyklos vokalinis ansamblis, Petrošiūnų bendruomenės centro vaikų grupė Piliečiukas, Kauno pirmosios muzikos mokyklos smuikininkų ansambliai. O koncertą rengia tarptautinio projekto BASE, Bridging Arts by Seniors for Europe dalyviai. Meno programos direktorius Vicente Arinio Pelifer. Meno programos direktorius Lietuvai Arvidas Paulauskas. Alkalaus de Enarės miesto orkestras, Global Development Association, Bialystoko trečio amžiaus universitetas ir Kauno Petrašiūnų bendruomenės centras. Na ir dabar dalyvius ir klausytojus noriu pasveikinti Seimo narė Vida Marija Čigriejienė, rinkta Petrašiūnų apygardoje. Gerbiami klausytojai, mėla pranešėja, mėla Petrašiūnų bendruomenė. Šiandien iš tikrųjų Kaune, vienoje Kauno pusėje akcija dienos, gal todėl mažiau ir svečių, jie visi ten, tačiau aš ištikima jums ir čia stoviu prieš jūs. O kitoje pusėje šis nuostabus renginys, vienintis keturias kultūras, tikrai seniorus vienyje jaunimas. Ir taip adaptuojasi vienas su kitu. Mes šiandien, manau, išklausysime puikią dovanotą mums koncertą, kuris nuostabiai skambės šioje Girstučio salėje. Ir patirsime daug malonių akimirkų. Taigi, jūs sveikindama, linkiu, kad ši daina jūsų gyvenime ir dainos, šokis, muzika skambėtų vis dažniau, kad mūsų jinai paguostų, padžiugintų ir mes na, jaustumėm pasaulį, kad esame lietuviai. Ir mes turim kuo džiaugtis ir gerėtis. Tad linkiu jums labai gero vakaro, geros nuotaikos ir na, paklausyti visus kolektyvus, ką gali mūsų draugai iš Turkijos, Lenkijos, Ispanijos. O mes irgi neprastesni, ypač Petrašiūnų bendruomenė. Toks sėkiai. Vadovas Danutas Ajur, kuri šiandien švenčia savo gimtadienį. Vietame. Taip pat norime pakviesti Ispanijos kolektyvo vadovą Vicente Arinio Perise. Kviečiame ir Turkijos vadovą Aki Bilge. Ir žinoma Lietuvos atstovą. Prašom, Petrašiūniškiai. Na ir pirmą dainą.
Tai yra Lenkų folkloro daina Hei Sokolai. Ir atlieka Bialystoko 3 amžiaus universiteto choras bei Petrašiūnų bendruomenės centro ansamblis Monte Pačis. Prašom! Yeah.
because this is a very beautiful country. And our people are very beautiful and handsome. our song is a folk song in Turkish. And and our dear friends, Spanish group, will play with us, and we thank you. Miesto orkestrui Kaune atstovauja kamerinis kvartetas, bio atstovas, vadovas, dirigentas ir pianistas, multiinstrumentalistas, kamerinės muzikos profesorius Vicente Erinio Pelicer. Įspūdinga muzika profesinė geografija aprėpia Liuksemburgą, Jungtinę karalystę, Prancūziją, Italiją, Argentiną, Čilę, Urugvajų, Olandiją, JAV, Kanadą, Pietų Koreją, Japoniją ir Kiniją. Ispanų muzikantai atvežė programą, kuri yra sudaryta iš populiarių ir mažiau žinomų klasikinės muzikos kūrinių, įkvėptų aistringos ispanų liturgų muzikos. Ankaros muzikantų grupėje profesionalūs atlikėjai, vokalistai, smuiko, alto, gitaros, buzukio, virtuozai. Dalis atlikėjų tėvynėje yra sukūrę grupę Suoja Band. Yes, suoja.
Savo gyvenimą sieja su profesionalia veikla sostinės valstybinėme operos ir baleto teatre, miesto choruose. Šių muzikantų repertuare nuotaikingi, lyriški, įvairių šalies regionų kūriniai. Projekto metu turkų ir ispanų muzikantams pavyko pasiekti įspūdingų rezultatų, kartu atliekant populiarius klasikinius ir šiuolaikinius kūrinius.
pasaulinis, toks apibendrinantis ir visus kolektyvus jungiantis, reprezentuojantis kūrinys La Paloma, Balandėlė. Atlieka visi šio projekto dalyviai, visi keturi ansambliai, kolektyvai, kartu su Kauno humanitarinės pagrindinės mokyklos vokaliniu ansambliu. Na, o šiek tiek apie dainą La Paloma, lietuviškai mes žinome Balandėlė, yra sukurta originaliai ispanų kompozitorių Sebastiano ir Adiel Salaveri. Субтитры сделал DimaTorzok.
Jūs toks netikėtas iš tikrųjų projekto perliukas, kadangi kito projekto metu Bialystoko trečio amžiaus universiteto seniorai ir Petrašiūnų bendruomenės centro grupė sukūrė bežaisdami tiesiog lenkų folkloro dainų potpurį. Ir dabar skambės tokia netikėtai gimusi dainų pynė. Girdėsite lenkų folkloro dainų ištraukos Anikumi, Trojka, Tanės Elenai, Radus Tikro Čarovanė, taip pat Kukulėčka Kuka ir Samkė. Yeah.
Thank you.
Thank you.
pačių dalyvių lietuvių, lenkų kūrinys paskutinį sekmadienį, kurį mes žinome lietuviškų pavadinimų, lenkiškai skamba tos tarnė nedėlė. Sekantis kūrinėlis, kurį atliks ispanų svečiai.
From our guests, right? Alkana miesto kvartetas, prašom, pasveikinkite ir atsisveikinkite su jais. Žinote, ko puikiausiai, Gintarės Jautakaitės daina Viešpaties lelija. Thank you.
Viena nesėmė keturias kultūros, kūnos, gaunu, hazardienos. Viso geriausio.